sulošėm kontrolinės rungtynės. Sakykime taip, šiandien sutiko dvi komandos, kurios esą skirtingose pasirengimo stadijose ir kas liečia pačias rungtynės, tai daug kas nesigavo. Didžioji dauguma nesigavo tai, ką šnekėjom, ką planavom vėlgi. Nereikėtų užmiršti, kad tai buvo pirmos rungtynės, kaip pavyzdys pas priešininką, jau ketvirtos rungtynės. Tai jautėsi, kad tai yra mūsų pirmos rungtynės, daug naujų veidų ir yra kur tobulėti, yra kur dirbti. Ir aišku, toliau nuo kitos savaitės prasideda jau rimtas darbas. Ir, sakykime taip, klaidų taisymas, tai ką šiandien matome. Rungtynių rezultatas, tai, žinot, aišku, jos kokios ir bebūtų, ar tai čempionato rungtynės, ar tai kontrolinės, visą laiką norisi laimėti, bet, sakau. Sakykime, tai šiandien matėsi tai, kad tai buvo pirmos mūsų rungtynės, daug naujų veidų ir manau, kad viskas prieš akį. Pirmas sezono rungtynės, dar tik pasiruošimas, buvo dvi įvadinės savaitės, tai jokio susižaidimo, nieko. Tiesiog pirmą kartą susirinkom pasižaisti, taip sakant, tokios kaip kontrolinės varžybos.